Filmuosim, ko kamera dar nenaduso. Įdomu būtų sustoti vidurėje, ne? Čia turbina suka, nu. Ne, nėjo už tų, nėjo dangą žiauri didelį, žinok, eiktų čia, žinok, tai net ne. Jo. Laukinės bitės, laukinių bičių urvai. Nežinau, ar matosi, bet jau čia daugybė kabo. Jeigu dabar mes jas nukristų, mums būtų šakės. A čia gal žmonės jas pakabino? Sako laukinės. Rytinį. Na, vaikai mokyklą eina. Vaizdų dar. Ne. Mm.